Laidą remia Meistro namai. Sveiki ir ačiū už jūsų remimą. Šiandien mūsų laidoje yra žmogus, kurį aš pristatau kaip mano manimu. Jeigu mes susumuosime jo inputą ir to inputo efektyvumą ir tai, kaip jis, kiek jis laiko daug skiria tam, tai aš manyčiau, kad čia efektyviausias Seimo narys. Aš nesakau, kad geriausias, bet efektyviausias tikrai ir man atrodo dar ir geriausias. Labas, Kešimai. Algi, labai ačiū, gražus. Mes labas. Taip familiariai dėl to, kad mes praleidom kelionėje beveik savaitę ir mes važiavome į Ukrainą. Ir gal nuo to ir pradėjau. Tiesa, pirmiausia, ponios ir ponai, brangus draugai, sesutės, Laurynas turi nedaug laiko šį kartą, bet jis sutarė, kad ateina čia savaitę, kažkur mes ištaikysim pirmąjį, antradienį, gal įrašysim antrą šios laidos dalį, kur bus atsakyta jūsų klausimus. Teisingai, Laurynai? Tikrai taip. Taip, gerai, tada mes tada aptarkim, ką aš turiu tave pakamėti. Ką mes veikiam ir ką mes nuveikiam Ukrainoje, prašau. Na, važiavom ne į kabinetinius susitikimus, o važiavom ten, kur pajaust tą realų pulsą, važiavom į Azov skėčio brigadų vadavietės. Tai matėme su trimis brigadomis, Krakenu, kuris dalyvavo labai aktyviai, kai reikėjo išstuminėti rusus nuo Charkovo. Mhm. Ir jie dėl to įdomi tokia turis faktą, apie 70% jų ginkluotės yra trofeinė. Tai čia tokios tikrai rimtos pajėgos. Važiavom į dabar tokią, sakyčiau, galbūt labiausiai Ukrainoje populiariai išreklamuotą trečio šturmo brigadą, nes kai važiavom, matėm labai daug plakatų prie Kijevo stokį į brigadą. Net vietiniai ukrainiečiai, kurie jos myli tą brigadą, bet tokiu, aš pajūtų tokio pašaipėlės, nu jie labai gerai moka promautintis. Bet su pagarba, kad bet, jie ne tik gerai, bet promautintis gerai. Tai jų dabar sudėti nuo 8 iki 10 tūkstančių žmonių. Ir tai yra ta brigada, kurie prie Bachmuto daro progresą, atsiimdama teritorijas. Šiokiais momentas brigada, mes įpratę, kad yra 3 tūkstančiai, bet Ukrainos karas daug ko keičia ir dabar brigados tampa divizijom pagal skaičių. Tikrai taip. Tai yra tikrai rimtas darinys su rimta valia kautis. Tai aišku, daugiau yra tokio patriotinio skripties brigada. Jie vis tiek iš tos politinės dešinės yra kilę, tiek ir Krakenas, tiek ir, aišku, trečioji šturmo brigada. Tai jie yra tie, kurie prie Bachmuto juda. Patruputį, neaišku, jie pretis pripažįsta, kad viskas yra labai sudėtinga, bet patruputį juda aktyviai. Ir kas įdomiausia, iškart po mūsų susitikimo, tapti patys vadai, Bieleckis, Žorinas, jie išvažiavo į susitikimą su Zelenskiu. Ir susitikimą su Zelenskiu, kurie pasakojo apie dinamiką fronte. Na ir galiausiai... Tik mums išvažiavo, ne? Iš karto. Tai vat, kai jie, po to paaiškėjo, kad jie tik tai iš mūsų išvažiavo, jie galbūt patys iki galo nežinojo, su ko važiuoja susitikti. Būna juk ir taip. Na ir trečia, aišku, čia žinia, tik tai šiandien pasirodė viešoje erdvėje, tai yra vakar vakare, bet mes jau žinojom ir anksčiau, Azovas grįžta į frontą. Azovas, tas Azovstalio vadinkim, Azovas, jeigu jau taip... Kad tai aiškiau būtų. Taip, tai aiškiau būtų. Žmonėms atrodo, kad Azovas vienas jų yra keli, kaip taip, pareiškėja. Taip, ir jie dabar stojasi ant kojų, jie vėl ir ginkluojasi, vėl atgauna jėgas, jie vėl pozicijose. Tai be jokios abejonės susitikimai yra pirmiausia pajaus tas asmenybės, kurios vadovauja ir kurios ten yra. Tai gal čia daug nesiplėtosim, bet mes jas matėm ir savo akimis. Tai yra žmonės tiesiog buvo ties mirties lenkščių, ties žūties lenkščių, bet nepalaužti. Ir dabar jau vėl jie grįžta į kovą. Kas man buvo įdomu labai matyti ir pats vat, klausiniai dėl ginkluotės efektyvumo, kaip kokia ginkluotė yra efektyvi, kaip jie mato tas vakarietiškos ginkluotės efektyvumą. Aš manau, mes galime atskleisę, ne? Čia... Na tai kartu gal. Jeigu grubiai, tai jo. Labiausiai mylimas iš artilerijos yra Cezaris. Cezaris. Taip. Jis ir gali kilti klausimas, ten bus net klausimų kažkas tau rašė, aš mačiau, kad jis nešarvuotas. Bet jis juda greitai, jis labai toli šaudo, žiauriai taikliai šaudo. Iššaudo. O iš artilerijos nemylimiausias tai dėja Krabas. Panzerhaubicos įnoringos. Geros, bet įnoringos. Iš tikrųjų, dėl galbūt taip suaktualinti, Cezarius mes perkam. Taip. 18 sistemų, tik aišku, jos atvažiuoja 27-26 metais. Mhm. Na, dėl tos vakarų gynybos pramonės, šiuo atveju prancūziškos gynybos pramonės apsukų. Mhm. Bet tikrai taip, išgirdome apie Cezarį kaip labai daug, geriausias labai daug komplimentų. Va, truputėlį taip suneramino
kai kuria informacija apie kai kuriuos bepiločius. Na tai vat Switchblade'us tiesiog keikė tenai, jie reiškia nepasitaisė. Na, tada lenkiškas kažkoks yra paudimas, aš pamiršau jį. Taip, taip, aš irgi. Tai, bet kadangi tai yra mūsų pirkinių sąraše, tai taip. Reikėtų gerai įsivertinti, matyti, šią prasme pasilyginti. Tai vieni vizitai į pas juos, ir ypač aš manau, kad mūsų karinių planuotojų ar jų atstovų tiesiog pokalbiai su realiai vat, brigadų lygmenį veikiančiais žmonim, vadais, aš manau, labai reikalingi tam, kad pajausti na, ne tik pulsą, dinamiką, gaut patarimų, bet pažiūrėti ir tą ginkluotę, kurią mes turim, kiek jie efektyvi ir ką galbūt reikėtų mums stiprinti. Nu ir iš priešo, tai Lancetas yra karalius laukia, dėja, ir skaičiai yra 30, reikia suprasti, tai yra loiterinantis savižudis dronas, kuris nebūtinai grįžta. Bet iš tų misijų, kurias jis išskrido, jis pasiekė 30% savo tikslą. Čia yra žiauriai daug. Taip. Žiauriai daug. Ir dar vienas tas rusų pajėgumas yra tas radio, reiškia... REP, kaip jau ne radio elektroniniai bribatai, jamingas. Nu, jamingas. Tai, jie tą gerai sabakos moka. Jie šitoje vietoje turi pranašumą. Yeah. Ir mums reikia padėti ir ukrainiečiam, ir jie patys ukrainiečiai turi galvoti, kaip tą pranašumą minimizuoti. Mes tai buvom praktiškai elitiniuose daliniuose, tiek Krakenas, tiek trečioji šturmo ir tiek ten, kur manęs neleido, bet tu jau ten nuėjai su Prokopenko susitikti. Prokopenko, Denis. Jisai, mes žinom iš tos porožės barzdos, iš tų dramatiškų kadrų, kur jie iš Azovstalio translavo. Man nepavyko susitikti, nes aš manęs neleidau, bet tu gali papasakoti apie jį. Na, nu, jautėmės, nors 10 metų jaunesnis už mane. Dar buvo kiti deputatai. Nu, aš pokalbį jaučiausi kaip toks... Tu aš to matru. Aš to šiam antru, jis 90-tų arba 91-ų. Nu, kalba žmogus, kuris tiek daug jau matės ir išgyvenęs, ir tu kiekvieną tą žodį, kuris turi milžinišką svorį, na, vertini kaip tokio rimto žmogaus rimto žodį. Ir tikrai buvo, sakyčiau, nu, milžiniškas įspūdis. Žmogus, kuris, iš tiesą sakant, jis kiekvieną žodį būtent ir pasveria. Nenoriu eiti detalės, ką mes ten su jo kalbėjom, bet faktas, kad jisai grįžta, Azovas grįžta, raumenys auginsis, pagalvokim, kaip jiems padėti. Ir manau, kad jie irgi turės rezultatų fronte. Tokia detalė, kuri man svarbi, gal mažiau futbolo fanas, bet jis yra ir Kijevo Dinamo futbolo gerbėjas. Ukraina labai futbolinė šalis. Iš ultrų grupės, o Kijevo Dinamo ultros yra draugai su Vilniaus Žalgirio, pietų 4. Bet ultros skamba kaip naciukai, ar gali skaityti? Ne, ultros fan scenoje ultros yra daugiau aktyvus gerbėjai. Okay. Va, ir šia prasme radom ir čia tiltų daug. Gerai, tai vis dėl to važiuota buvo tavo kaip nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko kaip politinė parama, ar tu kažką turi ir iš rankovės ištrauksi vėliau kažką apčiopimesnio? Na, aš labai tikiuosi, kad mes turėsim gerų žinių Azovui ir rasim būdų, kaip visuomenė galėtų prisidėti prie kurios nors visuomenės akcijos, kad galėtume paremti Azovą. Aš galbūt dar kokias be detalių, nes yra čia žmonių sprendimai, kurie priims jos, bet faktas, kad nes vis tiek mūsų parama valstybinė, jinai eina per ministeriją. Ten jau jie sprendžia. Mes jau tik atskirom brigadom, kaip valstybė negalim skirstyti. Sakykite, Seimo narys, kodėl jie taip tave mylėjo tenai? Tu jau kelintą kartą, aštuntą? Nu, viena vertus taip. Visi, nebuvo ne vieno, kuris ten rūkytųsi, nu ir panašiai. Tas draugelis gerai. O su Azovu, nu, aš turiu tokį ryšį jau nuo 14 metų, kai jūs visą kaltino tą kraštutinę dešinį. Tada jau ir ko kažkiek ir būta. Taip. Nu, bet taip, tai kartais būna natūralus reiškinys. O dabar mes turėjom nemažai ir pats inicijavau akcijų dėl Azovstalio šeimų, dėl paramos Azovstalio šeimoms. Ne viską galiu taip dėlioti, nes čia tarp tokio politinio ir visuomeninio veikimo, sakykim taip, ir įkūrėm Seime Intermarium grupę, kuri jie mato tą tokią Lietuvos, Baltijos šalių, Lenkijos ir Ukrainos vienybę šito vat, valstybių bloko. Tai tas įgijom pagal jų koncepcijas. Tai pakankamai artimos politiškai, tai matyt, dėl to ir radom bendrą kalbą. Dėl šito intermarium jie vadina? Taip. Intermarija norėtųsi, bet tiek to. Tai ta buvo ta mergina, Olena, jo, jinai visą laikį tą propagavo, jinai su mumis ten buvo ir ten buvo tas jaunasios 27 metų rados narys.
Dabar tu, minėdamas intermariumo subjektus, tu nepaminėjai Baltarusijos. Ar jie irgi taip pat supranta, kad ten nėra ką minėt kol kas? Kitaip sakant, kaip jie mato Baltarusijos ateitį? Aš manau, kad ukrainiečių akise be abejo, kad tai yra visiškai kol kas rusų kontroliuojama valstybė. Aišku, jie supranta, kad Lukašenkos tas, nu, jis tiek agresorius, bet jis yra truputėlį žemesnio laiptelio. Tai matyt, tai lemia, kad ukrainiečiai nevykdo kokių nors kontrveiksmų Baltarusijos atžvilgių. Na, dronai ir panašiai, ką mes matome Rusijoje, kas Baltarusijai būtų daug lengviau, nes tai nėra gynybos, jokios nėra, mesgi puikiai suprantam. Bet to nevykdo, tai yra toks turbūt matyt nusistovėjęs balansas, taip tu agresorius, bet kol tavo tiesiogiai kariai nedalyvauja, tol tu galbūt ir atsako negausi. Ir ne, ir manau, kad nepaisant to riaumojimų Lukašenko jis tą supranta ir dėl to jis taip bando išsisaugo, duoda infrastruktūrą, duoda atsargas, duoda ten galbūt veikti savo strateginiam gylyje, bet neduoda daugiau, ko norėtų galbūt rusai. Nu ir toks nusistovėjo, kad tada ir ukrainiečiai jo ir neliečia. Ne, nu, ta prasme, ir aš manau, kad manau gal visai neblogas variantas, tą reikia daryti. Bet, kai kalbam apie Baltarusų jėgas, kurios nepripažįsta Lukašenkos, Kalinovskio pulkas ir panašiai, nėra ten tos skaitlingos labai pajėgos, tai aišku, juos ukrainiečiai mato kaip savo atramą tam tikrą, su tam tikrų vaidmeniu, jos yra integruotos į tam tikras brigadas ir jie su jais dirba. Galbūt tiesiog dirba prieš rusus, ta prasme, atkovodami savo valstybės teritorijas, Ukrainos teritoriją, gal kažką modeliuos ir ateityje. Mes taip ir gavom tikslesnio atsako, tik daugiau šypsenas, kai klausdavom, kiek tų Kalinauskio žmonių yra. Nu, šypsenas nepiktaja prasme, jie vis tiek dėkingi jiems ir gerbė juos, bet mes taip ir nežinom, ar ten 100 žmonių, ar ten 200 žmonių, ar ten 3000. Šiuo toks jausmas, kad tu pradėdamas visai pataikiai tos skaičius. Rimtai. Man atrodo. Mes kažką panašaus girdėjome. Jo, taip. Na gerai. Mane nustebino, aš nepasakyčiau, kad bloguoju, nustebino, aš suprantu, nori ir taip toliau, bet vis dėlto buvo keista, mesgi ten, tik laisvesnę minutę, aš iškart į Twitterį, ten mūsų hebra irgi, jie tarsi pamiršė tą, tarsi nesijaustų, kad ten ką nors gero pamatys. Kitaip sakant, ar tai nuovargis, ar jie tapa kečiapina vakare, kaip tu manai? Aš manau, kad jiems turbūt jau viskas kitaip atrodo nei mums. Man atrodo, apskritai, kažkaip, kai tenais esi pafrontėj, tai matyt, visiek brigada, jinai turi savo ruožą. Ir tame ruožį ir modeliuoja savo veiksmus. Aišku, turbūt, aišku, koordinuodomės ir panašiai. Tai matyt, jiems ten didelis, ten, mes bandėme užklausti, ir tai, nes tuo metu buvo smokta tam tiltui Krymo Kerčios ir bandėme aiškintis. Jie nežinojo tikrai daugiau negu mes. Jie tiesiog, ten kažką. Tai, nes jie turi savo failą, vadinkim, taip, savo kryptį ir jie pagal tai turbūt modeliuoja. Bet, aš gal įvesiu į kontekstą, buvo, nes gal neaišku. Viena iš mūsų buvimo ten dienų buvo smokta Kerčės tiltui. Pradžioje atėjo žinios, kad ten greičiausiai tam šiadaus. Šiadau, daugis, kad čia iš lietuviškų portalų paėmė tą klaidą. Po to ten buvo kitokių insinuacijų, po to jau vakare, nakčio, paaiškėjo, kad tai tarsi buvo S-200, tai yra senesnio modelio žemė paviršius oras raketa, kurią ten matyt ukrainiečiai modifikavo. Ir jiems tas buvo gana nusispjauti ir aš turime į mūsų anturažą ir ten, kai aš jau paklausiau, tai kaip ten iš tikrųjų yra, kažkuris iš jų pasakė, sužinosim, jeigu ten kažkas gero, tai čia mes sužinotume tą anksčiau ir būtų žymiai daugiau entuziazmo. Reiškia, ten kažkas ne visai patakė. Pabandė, jeigu nepasisekė dabar, pasiseks vėliau. Jie nervina tiesiog tą jų gynybinę. Bet tai rodo, jų atkaklumą, to prasme. Nu gerai, ne dabar kitą kartą. Bandysim. Jo, ramiai. Mes jau čia nuovargis yra, vakaruose dvigubas nuovargis. Ten, aišku, irgi dalyje visuomenės nuovargis, bet tie, kurie stovi jo fronte. Ta prasme, nu, ten, nu, tas pasigirėti, kaip kokia ten ta narsa, drasa ir nusiteikimas. Aš vis tas grįžtu prie to, nu, kad ne, aišku, čia slavizmas, ne ant tų šoko. Nu, ta prasme, čia jau tikrai. Kas būtų ant slavizmas, man įdomu. Nu, nežinau, gerai. Gerai, Ukraina, tarp kitų, aš darysiu antrų psichozių tėrui, gana išsame, gana didelę laidą su jau ten ir intervo momentų bus ir taip toliau, bet čia vėliau, aš dėl to nelabai noriu čia visko ištaškyti, pakalbėkim, grįžkim į mūsų šalį. Ta. Kaip retrospektyviai rodosi dabar mūsų apgrėžimo politika ir kaip tu vertintum tokių teisės šviesulių be sarkazmo, kaip Dainius Žalimas kritika, gali pakalbėti apie tai truputį? Na,
Aš manau, kad priėmėm sprendimus reikalingus, būtinus, nes tuo metu negalėjom nieko išmokti, turėjom patys kurti politiką, kai prasidėjo ta nelegali migracija. Aš labai gerai atsimenu, kai pradžioje buvo klausimų, tai kaip čia Europos komisija reaguos, kaip čia žmogus teisų auginėjai reaguos, kaip čia atrodysim ir taip toliau. Bet pradėjom kalbėti apie fizinį barjerą, apie tvorą, pradžioje visą tai irgi buvo taip, kam to reikia. Po to supratom, kad reikia, pradėjom statyti. Po to buvo priimtas sprendimas sulaikyti jau juos čia dar, kai mes negrįžinėjom čia atėjusius, bet neleisti jiems išvažiuoti į vakarus, o sulaikyti ir taip traukos faktorių mažinti. Ne? Tai dėl to dabar buvo Konstitucinio teismo išaiškinimas, būtent dėl šito aspekto. Tai aš manau, irgi buvo būtinas sprendinys, bet jis nebuvo lemiamas sprendinys. Lemiamas sprendinys, aišku, buvo grįžimo politika, kuri kol kas nėra kvestionuojama, taip gali atsirasti byla, neatmeskim to, bet vat, tada, kai jau jie eina, mes sulaikom ir gręžiam atgal ir techniškai gražiai tą darom, bendradarbiaudami pasieniečiai su kariuomenė, su krašto apsaugos savanoriškom pajėgom, su Šaulių sąjunga, man atrodo, buvo esminis momentas, kuris išmušė kozirį iš Lukašenkos rankų. Darėm tai, ką reikėjo daryti. Ir šiandien meno požiūriu turim vieną stipriausių sienos apsaugos sistemų. Ir dabar, vat, pavyzdys. Vat, čia dabar, vat, ką reiškia viešoje erdvėje tokie nepatikrinti faktai. Paskelbė, vat, Latvija stiprina pasienio apsaugą. Telkėsi kariuomenė. Ten stiprina kontrolę. Kodėl mes ne? Jo. No. A kadangi žinau reikalą, aš jums vat nuotrauką galiu parodyti, vat, algi persiusiu. Jo. Aš nufotografavęs esu tai taškį, kur yra Baltarusai, Lietuva ir Latvija. Ir kaip atrodo mūsų sienos apsauga su fiziniu barjero sienos stebėjimu, ir kaip atrodo Latvių, tai yra pora vėlų. Tai ką mes tai padarėm. Tai mes padarėm prieš 2 metus, jie dar daro. Jie dar daro. Kariuomenė jau senai pasitelta pas mus yra. Jau per tos 2 metus algoritmai ir sąveika taip atidirbta, kad, ta prasme, mes jau dirbam kartu jau 2 metus. Su FSATO. FSATOS ir kariuomenė kartu. Jie tik dabar pasitelkinėja. Tai vat, kokia kartais iškreipta yra viešoje erdvėje, atrodo naujiena. Ar ne, čia kaip Latvija gražina šauktinius. O, kada jūs visuotinį šaukimą darysit, privalot. Latvija gražina 500 per metus. Tai, ką mes padarė jau nuo 14 metų. Nuo 15. Pradėjom, kalbėjom. Tai vat, kontekstas ir žinojimas, kaip yra svarbu. Taip, Lenkai yra truputį kita istorija, nes jie irgi turi kaip ir mes fizinį barjerą, sienos stebėjimą, bet ne tokį kaip mes, jie nelabai mato į gylį pas juos, nes pas juos labai masyvi tvora ir jie nelabai gali pamatyti. Pas mus lengvesnė tvora. Taip, mūsų geresnės akis, labai gerai pasakyta. Ir kai kuriam ruožiai jiems yra labai sunku matyti dėl miškingų vietų ir dar net ir neįrengtų sistemų. Balsvidžio pušė tenai. Būtent. Kaip Vaidas Saldžiūnas, Belovežo, man atrodo, lietuviškai turėtų būti balsvidžio. Balsvidžio. Kaip ir nesvyžas yra nesvyžas. Supratau. Ačiū. Gali būti, kad Vaidas yra teisus, jis labai giliai kapsutus. Tai va, tai čia jie tai tą turi, bet aišku, jie telkia daugiau ir apie skaičius kalba dėl įvairių priežasčių matyti galbūt, arba tai yra raumenų demonstravimas ir bandymas atgrasyti, arba, ir objektyvos priežastys, 6 kart daugiau pažeidimo prieš Lenkus negu prieš mus. Taip. Nors mūsų siena beveik 2 gubai ilgesnė, gerai, pusantro karto, arba dar galbūt rinkimų faktų. Va, tas irgi. Nu, tai aišku, tai čia, bet gal tai jų reikalas, nesiplėtokim. Tai va, mes turim priedangos planą sienos, kur labai aiškiai sudėliota, kas, kur, kada ateina į pagalbą pasieniečiams, kai to reikia ir pagal tos krizės prigimti. Jeigu problema kokia nors teroristinė, tada jungiasi aras. Jeigu karinis incidentas, jungiasi specialios pajėgos kariuomenės, o po to ir greito reagavimo pajėgos. Ir mes turim išsidėstymą jau dabar kitokį, ne tik parengtis pakelta, bet išsidėstymas paleisina, kad reagavimas būtų per kuo trumpesnį laiko tarpą. Yra aiškiai sudėliotos per kiek valandų, kiekvienas pajėgumas prisitrauktų prie sienos, jeigu to reikėtų. Tik mes mažiau kalbam apie skaičius, mažiau kalbam apie tą, sakykim taip, tokį, matomumų mažiau demonstruojam tos jėgos, nors dabar vat uždarom 2 punktus, fortifikavom pirmą kartą, istorinis įvykis, vat važiuosim palaidos dar į fortifikacijos vietą. Nu, aš čia truputėlį šaržuoju, bet Šumskas ir Tverečius ne tik uždaryti, bet ir pirmą kartą mes dedam blokus betoninius, išplečiama koncertina, reiškias instaliuojama tenais, jau kiek žinau, jau Baltarusijos žurnalistai atvažiavo filmuoti iš kitos pusės. Režimas, reiškias, irgi turbūt kažkokį savo propagandą daro. Na, tai aš noriu pasakyti, kad tai yra pirmas žingsnis, nes mes Lietuvoje pagaliau, nes ką siūlymų, pradėsim kurti kontrmobilumo priemonių parkus.
pasienyje, turėsim vietas, kur bus gelžbetoniniai ežiai, betonas, blokai, koncertina. Čia tai, kas reikės, saliginai nedaug kainuoja, bet gali būti labai efektinga, nes mes visi puikiai suprantam, kad viskas yra apeinama, bet viskas apie užima laiko. Būtent, o laikas, kaip Charkovo gynėjai mums pasakojo, yra be galo svarbus. Sako, jeigu dabar mes būtume turėję laiko prieš karo invaziją fortifikuot, kaip dabar fortifikavę, jie daug lėčiau būtų, o laikas jau yra gerai. Ja. Tu gali dislokuoti, gali mušti jos, dengti ugnim ten tą vietą ir panašiai. Kiek tau tenka piktų strėlių išgirsti savo adresu dėl to, kad tu esi proponentas fortifikavimo, o kiek man yra žinoma, ar kariuomenės lygmenį, ar politikų lygmenį yra tokių, kurie sako, čia nesąmonė, kad tu nereikia. Nu, girdėjau 19 amžiaus. Kiek tu gali būti atviras, kiek tu gali... Buvo skepsio, buvo, nu, sakykime taip, gal nevardinsiu iš ko, bet jis buvo ir iš karinių sluoksnių, bet ten galbūt buvo daugiau nesusikalbėjimas. Ta prasme, fortifikavimas ir kontrmobilumas, kam atrodė, kaip mes kalbam apie 19 amžiaus, ten kažkoks tai įtvirtinimas. Yeah. Na ne, minos irgi yra kontrmobilumo priemonė, jos turi žinot, kur išdėstyti per tam tikrą laiko, nuotolinės minos, kartu su tais inžineriniais sprendiniais, apie kuriuos kalbu, jau gali būti sistemoje. Ir aišku, visą laiką teisingai ir kariniai žmonės sakė mūsų, kad nu, neužtenka tik užmesti gelžbetoninį ežį, kurį gali nustumti ir pravažiuoti ten apeit, tu turi dengti tą vietą ugnimi. Na, tai tom sistemas truputėlį gal nesusikalbėjom pradžiai, bet dabar, man atrodo, viskas gerai, judami priekį. Nes sukalbėjimas yra didžiausia žmonių bendravimo problema. Būtent. Todėl reikia kalbėti ir kalbėti ir kalbėti. Kodėl Lenkija yra taip Baltarusių puolama dabar? Turint omeny, kad Lietuva atrodytų žymiai lengvesnis taikinys, žymiai mažiau apginama. Ar jie bepročiai, ar jie labai gerai suplanavo kažką? Aš manau, kad yra toksai... Nu, šiaip labai geras klausimas. Aš manau, kad migrantai ten labiau eina, nes skaičiai skiriasi žiauriai nuo mūsų skaičių. Ir Latvijoje daug daugiau negu pas mus. Latvijai tai dėl to, kad... Reiškia, mes gerai dirbam. Lengviau įeiti. Mes pakankamai gerai atidirbę ir dirbam neblogai. Lenkija arčiau vakarų. Nu, yra vienas labus dalykas. Vis tiek ten nereikės dar vienos sienos apvažinėti. Vieni ir važiuoja į Varšovą, po to arba ten pro Varšovą važiuoja į vakarą. Tai čia iš nelegalios migracijos pusės. Bet aišku, abi pusės turi, nu, negaliu čia sakyti abi pusės. Nu, taip, nu, provokatoriai, tai aišku, pirmiausia yra Baltarusiai. Jie galbūt, gal to antilenkiškumo visuomeniai šiek tiek daugiau yra. Mobilizuota, patybė palaikyti savo kažkokią lukašenkišką, nežinau dabar kokią. Su Lenkais galbūt boksuotis taip lengvai, lokaliai jiems galbūt patogiau šiek tiek, ta prasme. Nu, sunku pasakyti, čia interpretacijos. O Lenkai, aišku, jie tokie irgi neduoda laiko. Kur tau Lenkai duos? Jo, jie irgi turi ką pasakyti visada. Gerai, prie šito stalo su sėdinčiais įvairiai žmonėm yra labai daug kalbėta apie grėsmę litvinizmo. Ir dabar tą grėsmę mes matom, kitaip sakant, aš tarsi pikdžiugauju, kad žmonės pradeda pastebėti, kad čia nebuvo tik Ramanausko paranoja. Dabar jau tampa tai vieša kalbama jau labai aukštam lygmenyje, mes jau žinom skaičius, yra 60 tūkstančių Baltarusių Lietuvos teritorijoje, iš jų netoli 40 yra vien Vilniuje, ir mes turim litvinizmo problemą, ir mes turim pirmąsias kregždutes, tai yra pirmieji apsukimai, kas ten apie tūkstantį žmonių išpašalvoninama, tiek rusų, tiek Baltarusių. Apie tai plačiau galim? Noriu tau pasakyti tikrai gerus žodžius už tai, kad pradėjai kalbėti. O, ne, aš vienas tiesiog. Tai. Jo, bet ne, kalbėti reikia sistemingai, kelti problemų. O tai, žinai, ne politikorektiškai, demokratija, opozicija ir panašiai. Nes litvinizmas jis nėra kažkokia nauja forma, ar ne? Pažiniakas apie tai 30 metų kalba. Bet kai pradeda tau kalbėti žmogus, sėdinti su žuoviai Lietuvoje, su leidimu gyventi, ir tam provokuoja dar kažką gatvėj, nu, yra peržengta riba. Tikrai taip. O čia apie tai kalbam. Tu gali turėti kažkokį įsitikinimą, įsivaizdavimą. Tu galvot, ką gali... Uždaryti kažkokiam savo giliam, reiškia, istorijos atminties stalčiuje, ar ne, nu, ar ten pasakot vaikams, kaip tu įsivaizduoji. Bet paversti tai politinė programa ir pasakyti, kad jo, LDK yra tik tai Baltarusų valstybė, Lietuvė kažkur periferijoje, arba iš vis Maskoliai sukūrė Lietuvą. Tai čia viena iš jų... Čia, nu, žinot, jie ten patys turi... prisipainioja yra savo tose doktrinų, tose, žinai, verpetėliuose, bet, nu, okei. Okay. Ir čia peržengta riba, ir tada toks žmogus turi būti, iš jo turi būti atimtas leidimas gyventi, arba nepratestas. Čia sunkiau, kadangi mes galim atimti, nes tai mano požiūriu yra grėsmė Lietuvai, bet tada jie gali kaip teisiniai valstybėje eiti į teismą.
O taip. Teismas žino, ten jau reikia pradėti aiškinti, kas yra litvinizmas, žodžiu, ir taip toliau. Teisės laikas lieka žiūrėti. Visada pavyksta tai įrodyti. Tai čia yra tam tikrų niuansų, teisinės valstybės niuansų. Tai va, tai kai jau iš tų 60 tūkstančių po paskutinių VSD ir migracijos departamento rodiklių, mes pamatėm, kad apie 1000, nu gerai 800, reiškia, Baltarusių, jau yra kelia grėsmė mums, tai akivaizdu, kad važiuoja jau į Lietuvą per pastaruosius metus ne tik opozicija, ne tik verslas, kuris traukiasi ir bando čia kurti pridėtinę vertę ir saugoti savo, bet jau ir su Baltarusijos vidaus reikalų sistema, su tarnybomis, su kariuomenė, susiję žmonės. Tarnavę, dirbę, jų artimieji dirbę ir taip toliau ir panašiai. Tai reiškia, jau turim judesi iš tokių sluoksnių. Ir mes turim kaip valstybė apsispręsti ir pasakyti, užteks. Patikrinti visų mums sudėtinga bus, jau matom rizikos faktorius. Ir mes sakom, stop. Stop. Okay. Tokiems reiškiniams reikia pasakyti stop. Kita vertus, mes turim siūsti signalą tiems lojaliems baltarusiams, kurie čia vysto verslą ir mūsų myli. Ne? Čia, dabar prasėda truputį toksai sračius, rušiškai sakant. Aš turiu keletą baltarusių draugų, kurie labai skaudžiai tai žiūri, žinai. Mm-hmm. Ir sako, čia nekreipki dėmesio, čia yra tik tai keletas marginalų, jie nėra čia faktorius, bet tada mūsiškiai, kai kurie ateina ir Facebook'e parašo, duoda pavyzdį, tokį pavyzdį, tokį pavyzdį, Kraucevičius Lenkijoje dėsantis kažkoks jų istorikas. Mhm. Tas anas trečias, ketvirtas ir jų yra daug. Vakam reikalas. Būtent. Tai, Algi, bet ką reikės pasakyti labai svarbaus? Tie, kurie turi leidimus, dabar išduotus, mhm. nieks iš jų netiminės, jeigu mes tos ribojimus įvesim. Mhm. Ir toliau galės dirbti tose įmonėse. Mm. Nu, jeigu neskleistų idėją ir po to, reiškia, nebus peržiūrėtas sprendimas. Demokratinė opozicija žmogaus teisių gynėjams, net ir uždarius sienas, net ir apribojimus įvedus tokius, kokios mes turim Belarusijos piliečiams, vis tiek liks humanitarinis koridorius. Jis vis tiek lieka. Urmas konsultuojasi su nevyriausybininkais, ar šitas žmogus tikrai yra... Čia yra mūsų įsipareigojimai žmogaus teisėm, tiesiog, paprastai būdu. Ir žmogaus teisėm, bet ir, ta prasme, ir... Nu, ir gana žmogiškai. Žmogiška prasme. Tai visa tai lieka. Tai toks truputėlį, visi dabar žiūrėjo, o išeis įmonės IT, tai niesgi jų nevarys, tai dirbkit toliau, ta prasme, imkit ir dirbkit toliau, kur problema. Taigi leidimai galioja, viskas gerai. Tik naujiems. Nes iš tikrųjų, nu, faktas, kad jau pradėjo važiuoti tokie žmonės, kurie nebetinai to nori čia, tą nori tą daryti. Bet to, nu, turėkim galvoj, nu, 3 metai, kai kas jau nugalėjo išvažiuoti. Sutikėte, demokratinė pozicija tai yra 2 variantai. Arba tu jau išvažiavęs, arba tu kalėjime terrorizuojamas. Mm. Tai ta prasme, jeigu bus kažkas išeis iš kalėjimo, mes tikrai priglausim. Čia nėra apie tai klausimą, net jį uždarysim sienas, net ir pribojimus įvesim. Bet tokia yra situacija. Ten to kritinio tokio jau Baltarusijoje revoliucinio potencialo, kuris dar buvo 20 metais. Nu, jau turbūt mažai. Jau tada jis buvo toks kitoks, ten. Jis buvo toks labai taikaus. Kelio pasirinkimas bandyti. Nu, aš suprantu, ne taip paprastai čia patarinėti, ne taip lengvai. Kiek tau grinai žmogiškai, o ne kaip nacionalinio saugumo komiteto pirmininkui, tavo paties pastebėjimai Baltarusijoje yra kokios nors galimybės laimėti revoliuciją, jeigu jinai dar kada nors pasibelsi jų duris? Šiai minutė būsiu atviras, aš manau, transformacijos pokyčiai Baltarusijoje priklauso nuo pokyčių Rusijoje. Keisis Rusijos, taip. Kol kas tikrai taip. Ten rakteliai Kremliui. Jeigu aš pasakysiu, kad mano manimo absoliuti dauguma Baltarusių yra tiesiog rusiškai kalbantis rusai, o ne jokia ne Baltarusiai. Ką tu atsakytum tokiam žmogui, kuris taip pesimistiškai žiūri į etnopolitinį dėmenį tenai, vadinkim? Atsakyčiau, kad yra tai, kad Baltarusiai tikrai skiriasi nuo ukrainiečių, pavyzdžiui. Mhm. Net ir ta revoliucija nebuvo geopolitinė. Vakarai rytai, ne, jie norėjo nusikratyti diktatoriaus. O jau jie politinius dalykus spręsti vėliau orientacijas. Na, mes žinom puikiai, kaip net jų lyderiai sakė, mes su Maskva turim draugauti ir panašiai. Būtent. Ja. Tai, manau, tas vakarietiškas krūvis, sakykime, taip jis nedidelis yra. Net ir demokratijos ištroškusių žmonių gretose. Visada jie, na, kaip vertinti visuomenę, kurios atraminė data, kurią tu šventi, kaip pas mus vasario 16, kovo 11, buvo... Minsko išvadavimas nuo nacių. Aha. Nu, kaip ir, ne, aš suprantu. Na, gražu, aišku, bet yra geresnių datų. Nu, žinai, ne nacionalinė. Oršos mūšis, pavyzdžiui. Raudonoji armija išvaduoja, nu, ar ne, tai va būtent. Tai čia yra tokie, nu, tapatybiniai dalykai. Ir ta tapatybė vis laik dažniausiai buvo tokia panslavistinė,
posovietinė ir taip toliau. Ir aišku, Lukašenka jį ją modeliavo. Aš taip, jeigu taip matėm tapatybės schemas, kurias jis, tai kai buvo dar Jelcinas, jisgi planavo padaryti sąjunginę valstybę ir laimėti ją ir būti vadovu. Mhm. Nes atsimenu, 99-ais dar buvo tyrimai atlikti, kad Jelcinas ten kelis kart buvo mažiau populiarus už Lukašenką Rusijoje. Mhm. Tai Lukašenka tikrai, žinant jį, jis tikrai modeliavo tokį scenarijų. Bet po to Putinas atėjo, tai jau truputėlį jį pastatė į vietą, jis suprato, kad jis jau nebebus tos sąjunginės valstybės vadas. Tada ir ta sąjunginė valstybė jisai taip pradėjo mažiau kurti ir ten labai prekiavo nu, savo suverenumų, dar kiek bandydamas išsaugoti jį su Rusija ten tais laikais. Ir tada jis tapatybiškai truputį pakeitė politiką. Iš tokios slavai broliai čia posovietinės perėjo, kad leido plėtotis, pilis atstatinėjo LDK ir tada ir leido plėtotis ir va šitam visam litvinizmo koncertui. Tai jis truputėlį atlaisvino. Tikrai taip, jisai pakurstė. Tai aš manau, kad kalbėti apie tai, kad tikėtis kokio nors baltarusiško Maidano Minske, sudėtinga. Jo, ir dėl sociokultūrinių visuomenės aspektų. Nuovargis pagalboje, grįžtant truputį prie Ukrainos, tenai jie labai jautriai reaguoja į kiekvieną vakarų su sviravimą ir jie labai mėgsta tostų sakyti. Ukrainiečiai ir atsimenė, aš vienam iš tostų pasakiau, kad aš tikiuosi, kad vakarai, kurie yra biznį mylinti padirmė, investavo tiek daug, kad jie tiesiog neleiso bankrutuoti, kas skamba liktai logiškai. Labai gera mintis. Ir bet vis tiek lietai viskas. Po to grįžęs pakurtau kažką. Okay, aš turėjau. Ja, kažkai laidoj su Kojala ir Linkevičiu. Taip, aš manau, kad čia yra tas, čia viena vertus yra tas, galbūt bandymas paaiškinti, kodėl vis tiek negali pralaimėti vakarai visiškai dėl to parama tęsis. Kita vertus, be abejo, parama irgi, jinai yra, einame į tos pačius, jau matau, senokai aptartus, bet manau, verta pakartoti tos dalykus ir dilemas galvosūgius. Ar visada parama yra tokia, žinom, tas visus apribojimus, visus tos, reiškia, nukelinėjimus, visas tas raudonas linijas, kurias nuolat kažko reikia perženginėti ir perženginėti, nors buvo galima tai padaryti metais anksčiau ir būtų galima galbūt neleisti rusams įsikasti, įsitvirtinti taip, kaip jie dabar. Tai yra, kiek ta parama saveikauja su mintim, kad Ukraina turi laimėti ir ką tai vakaram reiškia. Tai man vis tik tai iš tikrųjų kartais atrodo, kad jeigu mes suprantam, kad parama yra tam, kad ukrainiečiai atsiimtų savo teritorijas, atkurtų vientisumą 91 metų sutartim, pagal sutartis, vakarams tai yra verdanti varlė. Nu, tiesiog, varginam, duodam tiek, kad galėtų apsiginti, kad rusai nebegalėtų eiti, bet galbūt ir negalėtų ukrainiečiai taip, tai tokios ofenzyvos, kurį galėtų jiems ten kažkokį didžiulį proveržį padaryti. Kartais peršasi tokie mintis. Tai dėdė taip. Jo. Ir dar vienas momentas, jau įsisukinėjom į naują kontekstą, su to nuovargiu ir aišku, visos išlindančios derybos. Paliaubos, kažkokie tarpininkai vis pasirodo, vis kažkokie įmeta idėją, va čia dalį Ukrainos į NATO, o kita dalis dėjau, reiškia, Rusijai, nu kažkokį naują balansą nustatyti, ar ne, ir to daugės, tokių kalbų daugės. Ir mes kitą formulę esam nukalę, kad patys ukrainiečiai turi pasakyti, kada nuspręs dėrėtis, manau, ją laikės laikyti tvirtai, nes ją išlaikyti bus be galo sudėtinga, nes vakarai vis tik tai turi monopolį tiekime paramos. Tik tai prisuks kraniuką, sakys, eikite ir dėrėkitės. Čia yra niuansas. Mes turim perspėti, kad to nebūtų. Tai aš manau, kad dėl to jie be jokios abejonės irgi yra labai labai jautrus. Kur nebus, kai ištikia. Gerai, Rusijos opozicija, pastaruoju metu pas mus čia daug verda apie tai kalbų. Ir šiandien vienas mano Facebook'o draugas įdėjo tokį įrašą apie tai, kad yra padaryta lingvistinė ekspertizė ir kad tie Navalno tekstai iš kalėjimo, toli gražu, nėra Navalno tekstai iš kalėjimo, nes ten rašo greičiausiai kitos žmogus pagal patarnus, pagal lingvistinę ekspertizę. Kas apskritai su Navalnu yra, mes žinom, dėl ko aš klausiu, mes žinom, laužomos jėtis ir mūsų visuomenėje, vieni sako, ir mūsų partijos, tai kai kurie žmonės, tokie kaip Kubilius ir Rasa Juknešim, žiena pozicija, kad reikia kalbėti su opozicija, kiti yra skeptiški, kad ten nėra su ko kalbėtis. Ir Navalnas, kas jis po šims pypkių yra, ar koks tavo požiūris tai? Tai pradėkime nuo tokių fundamentalesnių dalykų, tai čia nuo to klausimo Putino karas, režimo karas, Rusijos karas. Tai aš visai pasakysiu, kad tai yra Rusijos karas. Ne.
Man dėl to nėra abejonių. Aišku, disidentų ten yra, kaip ir kiekvienai visuomeniai, bet atramos jie visuomeniai neturi, arba jinai labai neskaitlinga. Ir šita vadinkim, liaudis, šitos ordos, jos savo įsipareigojimus geros pilietybės jų samprotą yra tarnauti carui. Ką pasakė Putinas, čia yra ta vykdyti, tai yra gero piliečio samprotą. Jeigu mes ten modeliavom, kažkas planavo, kad karstai grįž iš Ukrainos ir kažkas motinos bėgs Putinui priekaištauta, apsivertė užtinkojom, gavo šubą ir nuėjo toliau reikalauti, kad žudyti ukrainiečius. Ar ne? Tai čia vat taip yra su jais, ta prasme. Kaip ir su tuo, kad vaikštai lauko tualetus 80% ir nekelia klausimų, kam tu tikrai, gal duok man geriau pinigų keliui, ta prasme, ar ne? Tai jie to irgi nekelia to klausimo, tai tokia visuomenė lengva manipuliuoti ir panašiai. Dėl to aš iš karto atsakau, aš netikiu ten, kaip vakarietiškom Rusijom demokratinėm Rusijom ir taip toliau. Netikiu tuo. Galbūt gali būti kažkokie elito skilimai, per tai gali žmonės kažkiek išėti į gatves, remiant vieną kitą grupę, kaip dažnai būna, ir tai gali įvykti transformacija, bet kad tai būtų vestų į demokratinę kažkokią vakarietišką Rusiją, deja, aš to nematau. Be abejo, tada manęs gali paklausti, o tai ką mes tada, koks ilgalaikis planas, ar ne, tai reiškia, nuolat statyti sieną, reiškia, nu deja, gali būti, kad teks taip daryti. Ir stiprint savo rytinį flangą, save patį, kad galėtum duoti bet kada atkirti. Na ir bendrai matyti, kad jie nesustiprėtų per daug. Nesustiprėtų per daug, kad ir kad nedarytume mes visi vakaruose klaidų. Dėl Navalno, na įdomu, aš be abejo visiškai atmetu jo tai, kad jisai vis tik tai yra Krymą priskiria Rusijai. Tai rodo, kad vis tiek tas imperinis kodas pasigalvoja yra. Aš labai atsiprašau, aš girdėjau iš jo pasiekėjų ir rėmėjų Twitter'yje, aš susikirtau tenai, nu, civilizuotai, bet be pyčių. Sako, jis seniai to išsižadėjo, jis sako, kad jis neteisingai sakė. Taip, mes... okay. Taip sakykim, gerai, palikim šitą. Tai va, taip, okay. Aš palikim šitą. Aš jį pastebėjau prieš gerą dešimtmetį. Jis buvo kitoks nei Nemcovo tipo opozicija. Nemcovas tikrai provokarietiškas, sakyta, bet dėl to ir buvo laikomas visiškų visuomenės, Rusijos visuomenė, kaip kažkų vakarų agentūra. Ne, jis ir atramos nelabai turėjo, tai Jelcino laikais. Jis buvo 180 laipsnių antipodas putinizmui. Visiškai. Tiesiog. Jo. Ir tai čia buvo aišku, kad reiškias, yra taip. Su Navalnu buvo įdomių dalykų. Atsimenu, jį bandė pasikviesti į Europos parlamentą, pasakyti žodį. Mhm. Aš labai atsiprašau, kada labai svarbus laikas tas aspektas. Ar tai buvo 14, ar tai buvo, pavyzdžiui, 13? 13. Iki Krymo. Okay. Iki bet jau po Gruzijos. Taip. Taip. Jis sengdavo šito. Jis sengdavo į ambasadų kvietimus vakarų. Nežinau, kad tik nuėjus iš kart fotografija viskas vakarų agentūra. Ir jo platforma ideologinė buvo nacionaldemokratija. Skamba gerai, jau, jo. Okay. Ir antikorupcija. Mhm. Na, tai jis ant šitų dviejų, sakykime, piliorių ir jokių tam vakarietiškumų, žodžių ir panašiai. Ir man atrodė, kad jisai čia daro, nu, jeigu jis tikras opozicionierius, tikras, o ne imituojantis, kad jis daro protingai. Mhm. Nes jeigu tu tik tai į vakarų kažkur įkelė koją tave, apdeda epitetais, tu diskvalifikuotas. Stapas postapo. Taip. O jis darė gudriau, bandydamas kalbėti apie korupcijos dalykus, tik tai matai, ten ta tolerancija korupcija yra tokia toj šaly, kad veikia, bet nesuveikia. Ir aišku, man vis tiek kaip asmenybė, kuri dabar yra pasodinta, kuri yra įkalinta, tai yra asmenybė, kuri tikrai kovoja. Mhm. Man požiūrė, taip, tai yra kovotojas ir vertas pagarbos kovotojas. Ir vis tiek tai yra žmogus, kuris bandė kur kažkokią alternatyvą. Mhm. Ten, aišku, galima turbūt įskleis, bandyti aiškinti, ar jis ten nebuvo susijęs su kažkokia elito grupė. Nu, kur problema? Kai tu pradedi kalbėti apie Rusijos procesus, tu užsidarai juodą dėžę. Nes nieks iki galo nežino, kas ten yra. Tai yra juodos dėžės tas sindromas, vadinkim, ir akademiniam pasaulyje jis toks yra. Ir priimi kažkokią tezę, prielaidą, kad ten grupės varžosi, yra arbitras, Putinas, bet grupės kovoja ir grupės gali pasijunginėti į išorinius veikėjus. Mhm. Ne? Kaip Prigožinas buvo kažkokios, tai atskira grupė, kovojo ten su Šrygu, su Gerasimais, kol nepradėjo kovoti su Putinu, tol viskas dar buvo gerai, tik kovot pradėjo išėjo iš sistemos. Nu, ir taip kažkas aiškina, kad ir gal ir Navalnas yra per kažkokias grupės kažkoks susijęs su kažkokiam tai grupė. Mhm. Bet žinai, tada, kai tu pradėjai tai paaiškinti, tu gali tada viską sugrupuoti, viską ir tada nėra, patikrinti nėra kaip, verifikuoti nėra kaip. Tu gali tikėti arba netikėti, ne, tą interpretaciją. Todėl to vis tik tai, kad žmogus įkalintas tiek metų gavęs, aš manau, kad tai yra vis tik tai jo jau kaip asmenybės, tokio tikrumo įrodymas. Ta prasme, galiu ten iki galo pritarti, nepritarti jam, bet manau, kad taip. Bet aplink jį, matyti, yra visko. Mm-hmm.
Ir tie, kurie bando turbūt šiaip būti prie jo, ir turi galbūt kurie naširdžiai tiki jo idėjom, o yra tokie, kurie tiesiog, nu, biznį mato ir iš to situaciją. Ar mes galim, kaip lietuviai, latviai, lenkai, estai, mes galim atleisti Impercui, kuris dar 8 metais sakė gruzinai ant gruzinų, ant kartvelo, kuris čia sako, nu, hebra, nu, jūs ukrainiečiai nepykit, jūs kaip norit, nu, bet jau Krymas, tai žinot, visada buvo mūsų ir čia. Ir jis po to pasikeičia ir atgailauja. Nu, tai klausimas savaime suponuoja, kad galim, bet jeigu mes tą projektuosim ant Navalno ir kiek čia tame yra to, ką aš sakau, ir mes galim jam atleisti. Aš tai manau, kad nereikėtų jį atleidinėti ir tą prisiminti, bet matyti ir tai, kad yra galbūt, tai yra galėjo būti galios centras alternatyvus ir matyti, nu, instrumentiškai. Nu, instrumentiškai, nu, gal čia žodį tokį radau labai jau. Instrumentiškai. Nu, ta prasme, matyti kaip kažkokį tą jėgą, kuri jo judesys gali daryti gerą darbą. Matyti, ukrainiečiai taip žiūri. Į visas tas reiškias. Galbūt tik jie ten kokiais draugiškais rusais. Tai, Twitter'yje yra tas bendras normalių jėgų sentimentas, požiūris ir žinojimas. Ir čia nuo to, vadinkim, radikalesnio Babčenkos, kurį aš labai šiaip mėgstu, aš visiškai susinku, iki nusaikesnių, bet tokio požiūrio žmonių. Ir jie vieno balasu tvirtina. Ir dievaži, Twitter'yje tas matosi, kad Navalno rėmėjai jo, reiškia, nu, jo grupuotė žmonės, jie, iš esmės, nelabai ką nors sako apie tai, kad karas yra blogai, kad reikia tenai padėti. Jie daugiau sako, kad va, Navalnas sėdi, ten tą būdelę tampuosi, Vilniui jinai stovi. Tai ar tu esi sutikęs nors vieną navalnistą, kuris tiesiai atvirų tekstų pasakytų, kad Putiną reikia nuversti ir Ukrainai priklauso Krymas? Tai pasakys, nelabai aš bendrauju. Okay. Jo, ir dėl to matyti ir nesutikau. Tai čia mano pastarojų metų yra dalykai, aš tiesiog Twitter'e atradau, ten yra žymiai daugiau laisviau gali reikštis, tai ne man ir daugiau pamatai. Taip. Bet aš pituriu, beveik netrastume. Nu, beveik netrastume tokių žmonių. Čia ir yra problematika, kad ir tie vadinamieji, kaip čia kažkas savo, gerieji rusai, čia irgi apie gerą rusą pasą buvo pradėję kalbėti kažkada. Ta demokratija, jinai tokia, nu, jie reiškia, tu jas čia priėmi, duodi žuoviai, prieglopsti gauna, bet po to pradedi suprasti, kad reikia ribot, nes yra, nu, šiaip, gali srautas pajudėti, tai jie pradeda kelti galus, kaip čia dabar, čia demokratija, žmogaus teisės ir taip toliau, nors norėtųsi kažkokios paramos Ukrainai daug daugiau, sakykim taip, nu yra, Kasparovas gal labiau kalba, dar kažkas, sakykim taip, yra. Nu tai Kasparovas nėra Navalno, hebra. Jo, yra to iš opozicijos, bet šičia viskas daugiau mažiau aišku, tikrai vis tik imperiniam lauke veikimas. Grįžkime į Lietuvą, gerbiamas Seimo nary. Kiek šūdinas yra mūsų Seimas? Nu yra veikėjų, kurie artėtų prie šitos kategorijos, yra veikėjų tokių. Gerai, aš per truputį klausimą patiksinsiu. Aš pastebėjau, kad Laurynas Kasčiūnas yra tas, ir čia labai geras bruožas, kuris pats spaus ranką, kitas iki tam, kuriam rankos kitas galbūt nepaspaustų. Ir visą tai daro vardantos. Kitaip sakant, Laurynas Kasčiūnas yra tas, kuris linkęs dylinti su žmonėms, su kuriais jis gatvėje gal neįtų alaus gert kartu, bet čia Seime vardantos jis dylina. Bet net ir čia turiu kai kur raudonų linijų. Tai jau dabar yra veikėjų, kurie dabar čia iš vis išsprogo, išsivėmė. Pavardink. Ne, nu, Žemaitaitis. Nu, tai Žemaitaitis, okei. Okay. Kai aš apie Asilą kalbėjau, kuris... Ranka paspaudnas, Žemaitaitis tau nėra. Gaižauskas tau ranka paspaudnas? Ne, nepaisant